Dugną pasiekėme ir ekspertai prognozuoja nuolatinį nekilnojamo turto kainų augimą. Tačiau ne visi ryštasi atsakyti į klausimą, kiek nekilnojamas turtas vėl brangs, ar kainos bent panašiai grįš į ankstesnės ribas. Tikrai taip, nekilnojamo turto kainos sugrįš į ankstesnę vietą. Tvirtai ir trumpai atsako generalinis direktorius tarptautinės nekilnojamo turto kompanijos, kuri turi savo filialus Izraelyje, Rusijoje, JAV, prieš keletą metų pradėjo savo veiklą ir Lietuvoje. Klausime, ką patartų ekspertas tiems, kurie įsigijo nekilnojamo turto kainų bumo metu, kai dosniai buvo dalyjami kreditai, dėl ko galbūt pervertino savo jėgas. Tai kaip žaidimas. Tiems, kuriems yra galimybė pakentėti, patarčiau išlaukti momento, kada nekilnojamo turto kainos sugrįš prie ankstesnių. Ir tai, manau, truks apie 2-3 metus, gal šiek tiek ilgiau, bet nekilnojamo turto kainos būtinai sugrįš. Nes mes esame Europoje ir Lietuva domina investuotojus, todėl kainos grįš. Vienareikšmiškai patarčiau palaukti tiems, kuriems tai įmanoma, nerealizuoti savo objektų, kurie užstatyti už didesnę nei dabartinę rinkos kainą. Objektai, kurie šiandien založeni na большую стоимость. Nekilnojamo turto dabar žvalgosi dviejų tipų pirkėjai. Pirmieji tai tiesiog gyventojai, kurie ketina pagerinti savo gyvenimo sąlygas. Ieško erdvesnio būsto, vieno kambario butą ketina keisti į 2 ar 3 kambarių butus. Kita dalis – tai investuotojai, kurie grįžta į Lietuvos rinką, realizavę savo objektus kitose šalyse. Ketina savo pinigus investuoti čia, tačiau susiduria su viena pagrindinė kliūtimi. Цена может восстановиться быстро, потому что есть много желающих людей инвестировать, покупать. Kainos atsistatytų greitai, kadangi yra daug norinčių investuoti, pirkti nekilnojamą turtą čia. Mūsų klientai, atvažiuojantys į Lietuvą, susiduria su sunkumais gaunant kreditus. Dėl mano nuomonė klaidingos vyriausybės politikos. Jei tai pasikeistų, Lietuvos rinkoje atsirastų nauji pinigai, nauji investuotojai, kurie nėra Lietuvos piliečiai, pradėtų čia pirkti ir keltų kainas. Других стран они смогут просто здесь начинать покупать и этим делом поднимать цены. Anot eksperto, kad nekilnojamo turto rinka Lietuvoje greičiau atsigautų, jai reikalingi nauji žaidėjai ir jie tai užsienio investuotojai. Klausime, kas labiausiai domina investuotojus? Несомненно интересуют объекты, которые сегодня упали на самый низ. Be abejo, labiausiai domino objektai, kurių kaina nukritusi daugiausiai. Aš rekomenduočiau pirkti pačius pigiausius butus, galbūt seniausiuose namuose. Vėliau rekonstruoti ir paremontavus po kelių metų parduoti, o iki tol nuomoti gesinant kreditus. Tai, ką paprastai investuotojai daro visose šalyse, kur prasideda kainų augimas. To jest to, što делают обычно во всех странах, где начинается рост цен. Anot eksperto, taip pat yra kita grupė potencialių pirkėjų. Tai atvažiuojantys į Lietuvą atostogauti, jos domina nekilnojamas turtas užmiestyje, kur nors prie ežerų kiti įdomūs objektai. Taigi, nekilnojamo turto kompanija mato vystymosi perspektyvas Lietuvoje ir ypač Vilniuje. Mane lyčna bliska ruskojazyčnaja publika, поэтому... Man artima rusakalbė visuomenė, tad jei reikėtų rinktis tarp Rusijos ir Baltijos šalių, rinkčiausi Pabaltijį, nes jis labiau europietiškas, labiau atitinka mūsų kompanijos stilių. Tikiu, kad su laiku Lietuva vis labiau artės prie Europos ir tai paveiks kainų augimą. Bet kokiu atveju, kai čia ateis euras, tai, kas kainavo 100 000 vienetų vietinės valiutos, kainuos 100 000 eurų. Ką rodo praktika kitų miestų, kitų šalių, tai, kas vyko Europoje. Цены, которые стоили 100 000 местных единиц, они превратились в 100 000 евро. Paskutinis klausimas ekspertui. Ką jis darytų, jei turėtų nedaug pinigų, tarkim 200-300 000 litų, kur jis investuotų? Я бы купил в Вильнюсе 3 квартиры. Pirkčiau Vilniuje 3 butus, gaunantiems 70% kreditus. Tai yra, pirkčiau kažkur 3 butus po 300 000, kurie be abejonės per keletą metų jums kainuoti 400 000 ir daugiau. Rezultate turėčiau 4 butus vietoje 3, tai ką daro raštingi investuotojai būtent tada, kai rinka buvo nukritusi į dugną ir dabar pradeda atsigauti. Klausimas, ką ekspertas patartų, investuojant šiek tiek daugiau pinigų, tarkim milijoną. Ta patį daryčiau. Likčiau 300 000 litų lygyje. Įsigyčiau butus pagal banko duodamas kredito galimybės. Dėka to, kad kreditus padengia nuoma, tai ne problema. Tai teisingiausia investicija šiandien. Ir tai ne tik Lietuvoje, taip yra visame pasaulyje. Tai ne tik Lietuvoje, tai po visame pasaulyje.